Transporto priemonė, kurią matote, teisiškai yra vadinama lengvuoju keturračiu motociklu. Aš galbūt pavadinčiau tai tarpinę grandimi tarp automobilio ir keturračio, nes žiūrė kaip nori, bet tai nei motociklas, nei automobilis. Motorolerių fanatikų šalyje Italijoje gimęs elektravaromas mažylis Estrima Biro tai dar vienas kūrinys, kuriuo žmogus siekia sau supaprastinti gyvenimą. Mieste važiuoti ne tik pigiai, bet ir su minimaliu automobilio komfortu, kurio joks motoroleris negali pasiūlyti. Tai tikrai nėra ta transporto priemonė, kurią siūlyčiau keliauti maršrutu Vilnius-Kaunas. Tai transportas skirtas važiuoti mieste. Su viena baterijos įkrova šis mažylis nurieda tik 50 km, tačiau dvi įkrovos, tai yra 100 nuvažiuotų kilometrų, kainuoja nepilnus 3,5 lito. Neveltui 2011-aisiais Estrima Biro tapo bestselleriu Italijoje. Liaudiškai tariant, maltis mieste, nuvažiuoti į darbą ar prekybos centrą galima net už dyką, mat vietose, kur įrengti elektromobilių įkrovos taškai, įkrovos paslaugos kol kas visiškai nekainuoja, pasakoja mums įmonės Autohobis atstovas Bernardas Mažeika. Tai nėra lengvasis automobilis, tai yra kaip antras automobilis, kaip mopedas. Vis tiek tai yra tik tai važinėti tik tai mieste. Parkavimas visam mieste yra nemokamas. Italai irgi kartais turi lietaus ir kyla mintis tokia, kad italai mėgsta motorolerius labai. O čia motorolerius su stogu, bet kokio oro galima važiuoti ir lietui lyjant, ir sniegui sningant. Apie tai, kokias privilegijas suteikia elektravaromos transportas, šiek tiek vėliau. O dabar apžiūrėkime šį mažylį iš arčiau. Jei jums teko važiuoti atrakcionų parke elektrinę mašinėlę, tuomet ir su biuro problemų neturėtų kilti. Viskas elementaru. Jungi pavarą pirmin arba atgal, spaudi akceleratorių ir važiuoji. Beje, šią transporto priemonę galima vairuoti nuo 15 metų su AM vairuotojo kategorija. Labai gerą 360 laipsnių matomumą užtikrina plastiko ir stiklo burbulas, kuriame dviem stambesniems vyrams bus tikrai ankšta. Tačiau negalima pamiršti, jog tai alternatyva motoroleriui, o ant jo dviese važiuoti irgi nėra patogu, sako mūsų pašnekovas. Nedidelė kabina, joje esanti šildymo sistema, kompaktinių plokštelių grotuvas, nedidelė bagažinė pirkiniams iš prekybos centro susidėti, tai pagrindiniai privalumai skiriantys motorolerį nuo šio elektrinio mažylio. Jame ir saugiau, čia sumontuoti saugos diržai ir 3 mm senelės storio plieninis rėmas juosiantis visą kabiną. Jei neišvažiuoji iš miesto, problemų su mašinėlės įkrova neturėtų kilti. Estrima kraunama iš paprasto elektros lizdo, bet kur ir bet kada. Pilna įkrova nuo 0 iki 100% užtrunka tik 3 valandas. Be to, važiuojant nuo kalno ar atleidus akceleratorių atvažiuojant prie šviesoforo, šis mažylis riedėjimo energiją paverčia elektra ir grąžina ją į akumuliatorių. Jei kasdienis maršrutas yra darbas, kavinė per pietų pertrauką, vėl darbas ir namai, tuomet jaudintis dėl to, jog sustosi vidury kelio, tikrai neverta. Atvažiuojate iki darbo, dirbat darbus, parkuojatės, kaip ir minėjau, nemokamai, pasivažinėjat po miestą, pietaut, pirmin atgal ir grįžtat namo, prisijungiat garažiai paprastą rozetį ir kraunat kitą dieną vėl taip pat. Vilniaus mieste dabar tų įkrovimų vietų nėra dar daug, o šiaip radus darbe bet kur rozetę paprastą, galima įsikrauti 1,5 valandos 80% įkrovą ir galima toliau važiuoti. Baterijos šitam elektromobilyje yra pagamintos iš pilnai švino, jas galima krauti bet kada, bet kiek, nėra taip kaip telefone išsikrauti pilnai turi, pasikrauti pilnai turi. Čia galima atvažiuoti į darbą, įjungti rozetę, pasikrauti 0,5 valandos, atsijungti, toliau važiuoti, vėl kažkur rasti rozetę, galima vėl prisijungti ir vėl pasikrauti. Maksimali galia yra 4 kW, to pilnai pakanka mieste, jis labai yra dinamiškas, elektriniai varikliai pasižymi tuo, kad iš karto atiduoda maksimaliai visą galią, nereikia su juo bėgėtis, jis labai puikiai visam sraute juda su automobiliais lengvaisiais ir stovint kamštė be abejo jis nenaudoja jokio kūro, jokios energijos. Mopedams yra ribojamas greitis iki 45 km per valandą, taip tiek jis ir važiuoja ir na, kas didmiesčiuose gyvena, tai supranta, kad tai tikrai pakankamas greitis. Plius jis turi tokį didelį privalumą, kad juo galima važiuoti A juostą, autobusų juostą. Na, visi žinom, kaip ten labai lengvai galima aplenkti tos kamščius esamus ryte ir vakare. Beje, dėl to, jog tai yra lengvasis keturratis motociklas, važiuoti taisyklės nedraudžia ne tik viešojo transporto juosta. Jam negalioja ir ženklas motorinio transporto eismas draudžiamas, mat motociklams be priekabų šis ženklas važiuoti nedraudžia. Na, o mokesčius už parkavimo aikštelę galima pamiršti ne tik dėl to, kad jis negalioja motociklams, o ir todėl, jog didžiuosiuose šalies miestuose elektromobiliams mokestis visai nėra taikomas.
Beje, jei piko metu visos aikštelės būtų sausakimšos, italai Estrima biuro rekomenduoja parkuoti štai taip. Vos metro ir 3 cm pločio ir 174 cm ilgio mašiniukas tarp tradicinių automobilių telpa nesunkiai. Europoje šis ratuotis jau išbandytas ir žiemos sąlygomis. Užtenka ant 13 colių ratlankių užmontuoti žemines automobilines padangas. Žiemą, kaip automobiliuko minusą, galima įvardyti greitesnę akumuliatoriaus iškrovą. Ne dėl to, kad šalta. Paprasčiausiai, kabino šildymo sistema greičiau išsiurbia energiją. To nevertėtų pamiršti. Na, o ko šiam mažyliui netrūksta, tai ypatingo praeivių dėmesio. Užteko mums išvažiuoti į sostinę senamiestį ir visi žvilgsniai nukrypo į be garso riedantį biuro. Įdomu, ką apie jį galvoja žmonės. Imkim ir pažaiskim gatvės Facebooką. Patinka ar nepatinka? Nu, ką galvoji pats, nu, norėtum tokio automobilio miestui važinėti? Na, žemos metu gal taip, nes dviračių dažniausiai važinėtų vietoj to. Visai variantas. O jei pasakyčiau, kad mieste 3,5 lito kainuoja 100 km ir parkingas dar nemokamas. Gerai skamba, aišku. Nežinau, vaikiškos automobilis. Nelabai jums, ar ne? O jeigu pasakyčiau, kad 100 km mieste 3,5 lito vis tik tai kainuoja? Nesvarbu, aš vis tiek Subaru gerbėjas esu. Labai patogu. Neužima daug parkavimo vietos. Tikriausiai labai ekonomiška. Norėtume tokios? Kodėlgi ne? Mažam žmogui maža mašina tinka. Mažai vietos užima, nu, dvi mašinos gali tiek. Tai turbūt elektra koks varomas, ar ne? Nu, norėčiau tokio, va, tai galėčiau pasakyti. Žodžiu, laiką dedat, ar ne? Taip, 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 miestui tai kaip tik, manau. Aišku, galbūt jis kiek juokingas, bet man tai toks, nu, fainas. Bet kuris elektromobilis ne tik taupo pinigus, jis tausoja ir aplinką. Galima užmiršti purvinus vidaus degimo motoro, tepalų, filtrų, diržų keitimus. Tas pats ir Estrima biuro. Svarbiausia – laiku įkrauti bateriją, įsipilti langų apiplovimo skysčio, laiku pakeisti diskinių stabdžių trinkeles. Kada elektromobiliai užpildys mūsų gatves, tai klausimas, į kurį atsakyti labai sunku. Miesto elektromobiliuką mums pademonstravęs Bernardas mano, jog tai padiktuos nuolat kylančios degalų kainos. Kai litras benzino kainuos 10 litų, o kaimynas į darbą važinės už centus, tuomet ir prasidės elektra varomų automobilių era.